Turbūt reikia pasveikinti varžovus su pergalė. Šiandien turbūt laimėjo tą komandą, kuri kovėsi iki pat galo. Turėjom rungtynių kontrolę didžiąją rungtynių dalį. Antroji rungtynių pusėje, ypatingai antroji rungtynių pusėje, pradėjom gauti taškus iš greito polimo, ką Pasvalys daro gerai. Iš jų ankstyvų situacijų, ką buvom akcentavę prieš rungtynės ir iš antrų šansų. Tai nemažas 15 taškų, nemažas skirtumas, taip kad leidom varžovams grįžti rungtynės ir ne pirmas rungtynės galą pralaimėjom. Taip kad esam labai nusivylę ir tokio galima sakyti, kad dobėje esam šiokioj tokioj, nu, tą pergalę prieš Žalgirį, tokioj pačioj dobėje esam, tai liktai mūsų šiek tiek apgavo, bet reikia pripažinti, kad nesam dabar pačioj geriausiai formai. Antroje rungtynių pusėje tik vienas puolime atsikovotas kamalys. Na, žinot, žaidėm su 11 žaidėjų, visi žaidė, daugiausiai žaidė, kas čia Lisevičius 25 minutės, tai mes rotuojam tą sudėtymą ir nemanau, kad nuovargis turėtų būti pasiteisinimas. Nebuvo degančių akių, nebuvo kovos iki galo, nebuvo lipimo ant lentos, kaip sakėm, jeigu tik vieną kamuolį mes paėmėm, jie antroji pusėje kaip tik visus susirinko, taip kad tokie dalykai ir lemia rungtynės. Na, aš prašiau dėl to metimo, labai tokia įdomi situacija, ar ten buvo taškai ar ne, ir manau, kad esant tokioje situacijoje ir rungtynių galus likus pusantros minutės, teisėjai turėjo padaryti sprendimą peržiūrėti tą metimą, nes labai buvo įdomi situacija, ar taškai ar kamuolys jau leidosi į krepšį, ar Omogbo lietė lanką ar nelietė, taip kad tokių daug dviprasmių situacijų, manau, kad reikėjo šitą išsiaiškinti, labiau, kad žiūri rungtynės, kada ten liko 18 ar 19 sekundžių, iki atakos trukmės, tai tas nieko nelėmė. O čia šitoks momentas likus pusantros minutės, tai manau, kad tokius momentus reikia pasižiūrėti. Paulius Dambrauskas šiandieną labai aktyvus buvo, kaip jums jo pasirodymas? Paulius šiandien buvo vienas iš visulių mūsų komandų ir tikrai gana neblogai žaidė ir polime, ir gynyboj. Džiaugiuosi už jį, turbūt vienas iš teigiamų dalykų, kuriuos galima šiandien rasti. Bet Vyverio trūko? Trūko Vyverio, trūko Lorenzo, trūko Gyčio Masiulio, trūko daug žaidėjo trūko. Na, aš netikiu, kad mano žaidėjai skirsto rungtynės, kada žaist, kada nežaist. Ir paprasčiausiai išėjo šiandien po to stogaut, kaip sakė kolega Jasikevičius, išėjo zuikį pavažinėti. Na, nėra kada, už 3 dienų rungtynės grafikas yra įtemptas, taip kad, manau, tas nuovargis labiau yra emocinis. Emocinis be abejo susideda iš visokių dalykų, iš fizinio, emocinio, taip kad sezonas dar laukia ilgas ir turėsim šansų atsigrėpti. Tik be abejo labai gaila, kad laimėm prieš tokias komandas kaip Žalgiris, o išdalinam taškus kitom komandom. Na, aišku, pirmiausia, noriu pasinaudoti progą, pasveikinti Gytį Sirotavičių su gimtadieniu. Manau, kad komanda padovanojo jam geriausią dovaną, nematerialę, tai padovanojo pergalę. Visų antrą noriu padėkoti mūsų klubo valdžiai, direktoriui už sudarytą galimybę atvažiuoti čia iš vakarų. Vėlgi, tai yra tolima kelionė mum ir tai leido likti rungtynėse, tai leido neleisti, jeigu taip galima įsireikšti, pabėgti Neptūnui per tą atstumą, per kurį jau negalėtumėm pavyti. Tai didžiausi sveikinimai iš tų džiuginančių dalykų, tai antroji pusė tik dvi klaidos atliktos. Gerai, antroji pusė tikrai gerai dalinomės kamuoliu ir aišku įsijungė Frankė, kuris pirmoji pusėje mums nedavė tos apčiuopiamos naudos, tai antroji pusė jo labai svarbus metimai. Bet vėlgi ir daug ką parodo tai, kad mes pirmoji pusė labai daug pražangų baudos metimų prametėm, o gale lemiamu momentu sumetėm visas baudas. Tai čia labai džiaugiuosi už žaidėjus ir,
Ir kaip sakau, ką, žiūrim toliau, ruošysimės sekančiam rungtynėm. Kaip jums atrodo, jūs sakinys būtent, kas leido ir ištrauktas rungtynės, kai vienu metu atrodė, kad šitas netumas panašu, kad... Žinot, mes vis tiek turim pripažinti, Neptūną žaidė tokiu tvarkarašiu, pradedant rungtynėms su Žalgiriu, su Belgijos komanda čempionų lyga. Nu, mes suprantam, kad jie žaidžia tris rungtynės ten per 8 dienas, tai jiem krūvis didelis ir mes tikrai tą tempą norėjom palaikyti ir mes pirmoji pusė jo kažkaip net neradom. Po 2 kilnių buvo 0 taškų iš greitų atakų, o antroji pusė šiek tiek greičiau, gal mes neįmetėm tų tokių metimų, kur mes mėgstam, kad perėmė kamuolį, nubėgam ir šeilutę sumetam, to nebuvo, bet jau buvo didelis tempas ir aš manau, kad tai buvo vienas iš raktų į pergalę. Jisai agresyviai žaidė ir pirmoji pusėj, tai čia daugiau mūsų trenerių sumanimas buvo nelaikyti žygio pirmo, ne tai, kad pataupyti, tiesiog taip dėliojusi, mes vėlgi žiūrim tai, ką jie leidžia, kokiose pozicijose, jo kokius žaidėjus naudoja ir mes bandėm atsakyti tuo pačiu, o antroji pusėj šiek tiek žygį bandėm ir per penktą poziciją ir per ketvirtą, tai aišku, jam gavosi ir tų minučių daugiau ir gerai atstovėjo, tai sveikinimai jam, bet kaip ir visiems, kaip sakau, čia gal Žvigursas papuolė į tą tokią nemalonę situaciją, kur Delninkaitis išprovokavo 3 pražangas iš eilės, bet ir tai negaliu aš jam priekaištų turėti ir sakau, kai komanda laimė, jie visi nusipelno ir tie, kas nežaidė per gerą darbą, per treniruotės vakar, jautėm tikrai gerą nusiteikimą, gerą kokybę krepšinio. Jeigu atkreipsim dėmesį į atkovotus kamuolius polime, Neptūnas turėjo po 2 kelinių 7. Tai vieną kamuolį antroji pusėj, 2 klaidos polime ir vienas leistas varžovam paim kamuolys. Labai geri skaičiai. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina tiketa. Remėjai.